Čia šansų, kad va taip papulsi tarp dviejų komandų pilnų, čia nežinau. One in a million, tipo. Aš pirmą kartą per šešis metus CS'o. Narystės? Tik 2 eurai? Paminėjimas per video? Tik kanalo narių stream chatas? Skirtiniai video kadrai. Tik 2 eurai gali tapti kanalo remėjais. Daugiau turinio kokybiškesnis, tikrai būčiau dėkingas. Okei, hebrytė. Nerim į geimą, reikia su pana pasikalbėti. Ai, va, mes jau žaidžiam. Žiūrėkit, vėl primeidai. What the W fuck? How? Kodėl? Man ne tokį vieną varganą visur mėto. What the fuck? Kiek šansų, kad taip įmanoma? Kiek šansų? Kad, blėt, sumeta ne tik prieš full primeims, bet dar ir tave įmeta į primeidų komandą kaip vieną žmogų, kurį tikėtina iškikins. Aišku, dabar aš galiu džiaugtis, kad vakar nakties updateas nebeduoda botų, tai gal jie manęs ir nebekikins, bet kada taip patenki tokią komandą, 90% kad tave iškikins. Unlucky, aš jau nežinau kaip čia pavadinti unlucky, čia... Aš šešti metai CS'ą žaidžiu ir aš tokių dalykų nematęs. Nežinau, aš noriu vėl užsimutinti visus, kad tiesiog nematyti šito bairio, nes mane tai perzina. Tipo, tas primeidų vaizdas visas. Nes CS'as vienas iš tų nedaugelio geimų, kur šiaip jeigu yra tikri competitive rimti žaidimai, jie dažniausiai turės kažkokią sistemą, kur tu nežaistum su primeidais. Šiaip, vat kaip LOL'as, tarkim, jeigu tu full primeid net negali žaist, aš manau CS'as seniausiai turėtų padaryti, kad tu negalėtum taip su primeidais patekti žaist. Čia tokia nesąmonė. Toks atsilikimas kaip žaidimui. Kodėl sako, tau komandai visi turi tą pačią profilio fotkę? Todėl, kad jie visi yra draugai primeidai. Jie visi yra kartu bežaidžiantys, dabar atėjo kartu į geimą. Ir aš papuoliau tarp 4 žmonių, kurie draugai yra, ir aš vienas. Ir jie mane gali, manau, labai lengvai iškikinti, jeigu aš kažką pabūsiu AFK ir kažką netai padarysiu. Tai nice intriga. Enemy komandai be neturi profilio fotkių tų pačių, bet jie turi vardą tą patį. Ir jie klanui priklauso. Tai jeigu pažiūrėsi viršų, rašo ne teroristai, o rašo jų klaną. Nes jie irgi yra primeidai, kurie kartu žaidžia. Tai... Fantastika. Čia šansų, kad va taip papulsi tarp dviejų komandų pilnų, čia, nežinau, one in a million, tipo. Aš pirmą kartą per šešis metus CS'o. Nu, kalbu apie tai, kad 2 iš eilės geimus. Vat jūs kas nematėt praeito geimo, mes irgi žaidėm prieš primeidus. Jau, hebro, mes žaidžiam prieš full enemy komandą. Nu, vienas žmogus gal nėra full, bet, kai matot, 4 žmonės yra primeidai. Kad 2 iš eilės geimus prieš full primeidų žaist, čia yra... Nežinau, sakau, tikimybių teorija. Belekas. Sako, su vokiečiai žaidė? Ar tikrai? Jie tai užsirašė vardus danų. Ne, čia danai. Čia danai, hebro. Enemy, man atrodo, vokiečiai, jie pasakė, va, Deutschland. Jo, enemy yra vokiečiai. Čia tai matot, Zipeksas, Magiskas, Astralis komandos žaidėjai. Čia danai yra. Žiūrėk, matot, nieko, jokios, nes jie visi išneka Discord'e, ką jūs teisingai sako. Taip, jie visi Discord'e. Ir aš atšitas esu. Žiauriai faina būt tokį. Tik nieks nieko nekalba. Jie tik pradžioj raundo kartais pasako, kad echo. Kad aš nepirkčiau. Bet ir tai. Pavyzdžiui, praeitą raundą nepasakė. Sako, chillon vakarų sėdi Discord'e. Tai jo, jie mano, blėt, kaina sėdi visi Discord'e. Tai reiškia, mane atšilinę. Mes keturiesi draugais būnom, tai susirandam random lietuvį ir į Discord'e pakviečiam. Nu va, Ignai, kad visi būtų kaip tu. Kad visi būtų tokie faini, nes aš nematau bėdos tiesiog rasti vieną žmogų ir, pavyzdžiui, pridėti į Discord'ą. Tikrai eit keturiese. Tu žinai, kad tas žmogus nefainai jausis tarp jūsų keturių. Ar tikrai taip sunku šiais laikais gaming? Tuo labiau jie yra iš Danijos, kur... Suprantu, kad Lietuvoje yra sunku rasti su kuom žais, bet Danijoje... Nu, davai, hebra, geografijos žinios. Kiek Danijoje populiacija yra, pasakykit man. Aš spėjau, kad kokie 25 milijonai. Gal aš perdedu. Gal arčiau 15 milijonų. Gal dar mažiau, gal apie 10 milijonų. Nežinau, hebra, kiek Danijoje žmonių gyvena. 6 milijonai. Kodėl aš tos 2.5 sakiau? Žinai, kad Lietuvoje 2.9 milijonų žmonių. Jo, žinau. Žinau, kad 3 milijonų jau nėra. Kitaip tariant, jau nėra 3 milijonų. Kur tau draugas? Jūsgi Discord'e viens kitam čiulpėt. Nu tai kaip jūs negalit žinot? Susižaist. Vėl vienas bandi ten lys. Nu, dabar tai ir pralaimėt gali labai daug šansų. Tau labiau, jeigu tu į viršų lipsi, tau reikės nušokti, išsiduoti ar kažkas tokio ir GG.
Žinot, koks stebėtinas faktas. Vat aš parašysiu rytoj neįtikėtinų faktų puslapiui. Gal pasidalins. Įsivaizduojat, kad enemy, kurie yra pilni primeidai 5, jie gynyboj žaidžia geriau negu mes keturiese su manim vienu randomu. Išties neįtikėtina. Kas galėtų pagalvot, kad pilna primeid komanda struktūriško gynybiniai pusėj, kur reik susižaidimo, žaistų geriau? Aš tai aprūvinu, jeigu aš būčiau koks treneris ar kažką, aš skaičiu, jie gerai daro. Jie turi raundų kiekybinį pranašumą, jie žaidė stabilų gerą gynybinį žaidimą, kurį mes savotiškai perpratom. Ir dabar jie turi galimybių rizikuoti, gal pažaist kitaip, agresyviau, kad mus nustebint ir tiesiog lengvai užbaigt paskutinius raundus. Taip pat čia viskas, šiaip iš jų pusės tikrai jie maladės yra enemy komanda. O mes turiu, blėt, šūdo malom. Dude, jis kitoj pusėj paplantinės, jeigu neklystu. Jis išdefusins dabar tiesiog. Čia vadinas mano komanda primeidai, susižaidė. Jie net bombos nežino paplantinimu. Oh my god. Jesus Christ, aš negaliu sen toks galvos skausmas. Aš pirmą kartą per šešerius metus žaidžiu 2 geimus iš eilės prieš primeidus. 2 geimus iš eilės. Prieš full primeidus. Ir dar dabar su primeidais, kurie blogi buvo pasirodo. Wow, aš turėčiau dirankint pagal viską. O, ačiū, kad tu man parašai Steamai, kad čia primeidai buvo. Oh my god, aš tikrai nebūčiau pasakęs, kad čia komandos kartu. Ačiū, kad tu pabrėži faktą, kad aš vienintelis randomas tarp visos šitos 9 žmonių grupės. Tai, o dabar jau be prikolo, ačiū, kad tu manęs nedirankini, nes, nu, blema, čia būtų absurdas, jeigu tokiam kontekste mane dirankintų dar.